krepšinio gerbėjai, kviečiame jūs į Jonavos areną. Čia jau greitai Citadelė KMT taurės turnyro pirmojo etapo rungtynės. Priekyje jonaviečiai. Ir... pasirodė starto penkete. Dvigubą gynybą prieš Brisniuką. Tikrai neblogas nusimetimas ir... trys komandos aukštaugis. Montvilo į kairę. Labai geras perdavimas prie save. Klauskos aštrina žaidimą, verčiais į kairę pusę ir įveikia. Yra. Nepataikė Girardas, čia iš krašto, trys taškai. Plius vienas neapsigina Aurimas Maja. Briutonas. Į kairę į vaudos aikštelę metimas kairę ranką. Sunkus ir taip. Negerbė Martino metimą. Pataikė Arlauskas. Dualą iki galo ir du. Liko į medį. Titas į Januševičius. Dualą. Geras perdavimas Montvila. Nepagaili kamuolio ir Rudinas. Vaikus Januševičius. Gėstis, negėstis. Jau jis praranda kamuolį ir štai toks dėjimas. Ir tai į tašką. Daugiausiai 8 įsimetė Bobby McEwenas, 7 Bogdanas Blizniukas. Ir čia prisijungs jau mano, prie mano jau minėtų 4 stipriausių klubų. Čia 3 taškai. Puikiai, ima kamuolius, pasistumė. Žvaigždė nusimeta kamuolį, Majauskas turi daug erdvės. Atakuoja ir tritaškis į veidą. Stanedas Montvila trise. Prieš du greitojame polime, Arlauskas labai ilgi žingsniai. Kiek per toli atsispyrė Martynas, čia Kozys buvo pametęs kamuolį. Iš akiračio ir Šlesli Kerivėmas lieka. Žemesnio varžovo Zotovo. Žokės metą ir pataiko. Žiukas prieš Koziai, daug apgulingų įdėsių, verpstė. Ir Kozys griūna ir dar prasižengia. Žiūrėčių Vala klysta Arlauskas. Ir kai, kokia graži ataka. Nu štai, tokia proga susikūrė. Svečiai gera, bet nepataiko. Žirandas. Ir galutinis rezultatas 93-80.